Ar girdėjai tokį dalyką, kad vaikai laisvalaikiu daugiausiai sėdi prie kompiuterio? Teko girdėti, tai nežinau, ar tai tiesa. Aš tai irgi nelabai tikiu, o tu, Domantai? Čia ir netikiu. Reikėtų paklausinėti mums savo klasiokų, ką jie dažniausiai veikia laisvalaikiu savo. Pavyzdžiui, ką tu, Domantai, veiki laisvalaikiu? Tai iškopti, eini muzikos mokyklą. O tu, Gyti? Aš lankau krepšinį. Tu? Gyvas? O tu, Kamilė? Einu iš mokymus. O tu, Laura? Dažniausiai savaitgalį darau pamokas, nes O tu? O tu, Julinda, ką dažniausiai? skaitau knygą arba žiūrėti televizorių. O aš tai dažniausiai einu į kiemą, einu į treniruotes. Va toks man dažniausiai būna gero oro laisvalaikis. Gal padarom tyrimą, ar ką mūsų klasiokai veikia laisvalaikiu? Pabandom? Pabandom. Norėtume jūsų paklausti, ką jūs veikiate laisvalaikiu. Mes darėme tokį kaip apklausą ir dabar mes jums išdalinsim lapelius ir jūs parašykit, ką jūs labiausiai mėgstate sportelį. Kad labiausiai ką mėgstat, vidutiniškai ir mažiausiai ką mėgstat. Toliau sprendžiam. Nereikia, anonimiškai nesuprantu. Žaisti su kompiuteriu bus 99. Aš filmuoju visą tokį kadrą. Labą dieną! Aš čia! Antras kalbų. Sėdėti prie kompiuterio. Būti su draugais. Man patinka dainuoti. Man patinka pabaigti spynius, susitikti su draugais. Ir gal dar kartais nuvažiuoti kokį akropolį, pašnekėti su draugais. Mūsų klasė buvo 6B ir jinai buvo labai draugiška, viskas gerai atsakė ir atsakymai, kaip mes skaitėm, buvo labai įdomus ir labai skirtingi. Dažniausiai, kol kas dabar žiūrime, daugiausiai liktais buvo su draugais būti. Man buvo sėdėti klasė 6C nebuvo sunku, nes buvo klasė draugiška, linksma. Taip, linksmai priėmė. Mergaitės buvo geros, bet vienas berniukas pasakė, aš nerašysiu. Taip, bet taip normaliai. Ir tada buvo labai nedraugiška. Daug kas sako, kad aš nerašysiu ir daug kas tas lapelius nuims, tai labai mažus lapelius. Mes apklausėm 6 klasę ir ji buvo labai draugiška ir atsakinėjo labai gerai. Ir pagal viską tai buvo kai kurie biškį daugiau parašė, negu reikėjo. Negu 5. Bet čia viskas gerai buvo.
Labą dieną, mes norime paklausti jūsų, ar kompiuteris veikia vaikus, kurie nelanko, pavyzdžiui, pamokų, nedaro namų darbų, mokosi blogais pažymiais, ar veikia jos kompiuteris, jų žaidimai, žiūrimi filmai, blogos nuotaikos žiūrimi filmai, ar jiems kenkia tai? Kenkia. Mokslininkai įrodė, kad kenkia, kadangi kai vaikai įėjo į tą kompiuterinę erdvę, kompiuteris už juos viską galvoja. Jie neturi vaizduotės, nes kompiuteris labai užblokuoja, nes paveiksliukai viskas žaidimai viską paduoda, jums ten reikia tik suspaudyti. Ir kai ilgai sėdima, jeigu sėdima realiai pusvalandis, valandą, tai yra normalu, nieko tas kompiuteris, aišku, lavina ir atmintį, ir dėmesį, ir viskas tas gerai, ir jūsų ugdo visokius mąstymo procesus, bet jeigu jau ilgiau sėdi, tai paskui atsiranda ir priklausomybės ir, kaip sakė, nenori namų darbų daryti, todėl kad ten reikia daug ką pagalvoti, daug mąstymo reikia panaudoti, o kompiuterį ką, nepatiko, išjungi, perėjai į kitą lygį dar, žodžiu, kompiuteris labai daug ką jum palengvina. Полчаса, не Мам, я часа. хотел кое-что тут сделать. Выключай, ты можешь это время поиграть в... Я не хочу в виртуальный город. Саша, я выключаю или ты выключаешь? Мам, подожди. Все, давай, я считаю до 3 и выключаю. 1. Нет. Саша, 2. У тебя есть шанс поиграть в игру вот оставшееся время. Время идет. Можешь не играть, пожалуйста. Время идет, Саша. Выключаем. Нет. Саша, 2,5. Я не выключу, пока я кое-что не сделаю. Саша, выключаем 2,5 уже. Нет. Значит, сейчас я буду выключать. Я не выключу, пока кое-что... Саша, Мам, я не выключу. сейчас выключу я, и компьютер вообще Да, не я включится хочу, мама, никогда. Да я хочу тут кое-что сделать, подожди. Саша, Мам, ради бога, подожди. ничего делать не Да надо, это надо быстро. выключить. Надо выключить. Нет. Да. На обмеження Сашко реагує протестом. Выключай. И не кричи, Я пожалуйста. встала. Не кричи. Не выключу. Значит, я выключаю. Мам, Значит, я сейчас выключаю. мам, я хочу тут только почитать. Не и всё. выключить. Мам, Не я выключить. хочу почитать и все, и выключу. Мама, зачем? Так. Ну тут вот это надо почитать. Я чтобы- сейчас выключу. Мама, да выслушай. Какая же ты дура. Пошла ты на дура, чтоб ты сдохла. Протизалежність. Ar atsimenate, kai mes darėme tyrimą ir nusprendėme, kad ne visi vaikai laisvalaikį praleidžia prie kompiuterio? Taip, atsimenu, aš neigiau, kad vaikai praleidžia daugiau Ne prie kompiuterio. Mes suvedėm į Excel duomenis ir vis dėlto paaiškėjo, kad daugiausiai praleidžia prie kompiuterio. Bet aš nežinau kaip kitos klasės, bet šešta A klasė visai skirtingai nei kitos. Jos sakė, kad daugiausiai laiko praleidžia šokdukis, bet man atrodo, kad tai tik dėl to, nes jie yra šokdukos. 6C, 6E klasė daugiausiai laiko praleidžia žaisdami kompiuterį. Man labai liūdna, kad daugelis vaikų praleidžia laiką prie kompiuterio, bet dar džiaugiuosi, kad yra vaikų, kurie mėgsta eiti į kiemą su draugais, sportuoti ir klausytis muzikos.